Esu Laura Varikaitė, dirbu trenere Klaipėdos baseine. Klaipėdos universitete kviečiu studijuoti vienintelę tokią studijų programą Lietuvoje – laisvalaikio sportą. Pabaigę šią studijų programą, galėsite organizuoti įvairias fizinio aktyvumo veiklas skirtingo amžiaus žmonėms, ne tik įprastinėse erdvėse, bet ir pajūryje. Laisvalaikio sporto studijų metu įgysite paplūdimio tinklinio, futbolo, vandenlenčių sporto ir kitų judriųjų žaidimų, žinių ir gebėjimų. Galėsite dirbti sporto ir sveikatingumo centruose, stovyklose, įvairiose sporto organizacijose, būti asmeniniais vaikų ir suaugusių treneriais, taip pat kurti sporto ir laisvalaikio srities privatų verslą. Laisvė ir erdvė aktyviam gyvenimo būdui.